Lollipop, lollipop, oh, la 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 Jo, ir dabar turime, neblogai, turime antrąjį šansą, bet dabar kažką jau kitą reikia, netirpdyti sniegą. Turbūt čiuošim namo. Balas gal įsirbėm visas. Ne, bet pažiūrėk, kažką matau, kažką negero. Matai ten priekį? Va ten, va, kas tu toks? Va, viskas, sniegė. Man Praeitą kartą paprašiau jūsų, kad užduotumėte klausimus į... Kuriuos galėsime atsakyti dabar. Taip, einam ir atsakysim jūsų užduotus klausimus. Va, ta proga jisai. Tai va, jau beveik parėjom namo. Kadangi jau grįžome namo, galime pradėti atsakinėti į klausimus. Mes per 3 valandas grįžome. Ką, pirmas klausimas, kokį buvo? Tu pasakyk. Nu, čia... Lupo kanalas, ne? Taip, Lupo kanalas mums klausimas. Klausimas buvo... Klausimas challenge? Taip. Ar Ankeris moka riešutus glauzinti? Ar Ankeris moka glauzinti riešutus? A, nu va tai klausimas. Gerai, pradėkime. Galim. Gerai, aš turbūt ne tik aš, bet niekas nežino, ką reiškia žodis glauzinti, bet taip. Mes pabandysime jums paaiškinti, ką reiškia glauzinti. Na, susiradom visą žodžio paaiškinimą Wikipedijoje. Tokio nebuvo aišku, bet taip. Mes kadangi sukūrėme savo Wikipediją, va dabar sukūrėme. Jo, ir pridėjom šitą naują žodį. Naujadarą žodį. Tai gerai, greitai jį atsakysime. Naujas rytas, nauja diena, nauji iššūkiai. Reikia eiti gliauzioti riešutus. Klausia, ar moku gliauzinti riešutus? Tai aišku, kad moku. Tai va. Jūs tas nesakysiu, uždavė mums klausimą. Taip, o klausimas skambėjo taip. Galima būtų kada nors su jumis pažaisti kokį nors žaidimą. Tai taip atsakau, kad be abejo tikrai galima, mes nesam kažkokie pasikėlę, kurie... Ei, pridėkite mums į Skype'ą. Vidarastai, va čia matot. Ir parašykit, aš noriu su jumis pažaisti tą ir tą. Aišku... Taip, tiesiog. Pridėkit ir parašykit. Mes atrašom į visas žinutės, kurios nėra ten, pavyzdžiui, ten, kur bando patrolinti kažką. Tikrai atrašysim ir pažaisim. Tikrai. Jasonas klausė tokį ilgą klausimą, kurio visą neskaitysiu ir... Ir aš neprisimenu. Ar jūs gyvenate kartu ir... Ar vieni, ar kaip? Ir ar nesate kursiokai ar klasiokai, ne? Taip? Iki kursų mums dar toli šiaip realiai. Nu kaip? O klasiokai tai tikrai nesam. Taip ir... Gyvenam atskirai. Taip, gyvenam... Mes netiemečiam. Gyvenam atskirai, gyvenam su savo tėvais, aš gyvenu su savo tėvais ir... Mes dar esame... Nu, jis pilnametis, bet jisai dar yra nebaigęs mokyklos, todėl jis turi gyventi su... Nu, jam patogiausias toksai yra atvejais. O aš... Man dar liko 2 metai, kad pabaigčiau mokyklą. Tikiuosi atsakiau į tavo klausimą, Jasonai. Taip, aš žinau, kas tu, Jasonai. Tik čia, greičiau einam namo. Ateik.
Lemo rūšinį. Va. Ankeli, kažkas negerai tau pasidarė, man atrodo, ne? Naują gyvūnėlį įsigijai. Mes dabar važiuojam, išvežinėjom kepsą į mišką.